Labas visiems! Šiandien aš jums papasakosiu apie savo trečią savaitę kaip laikina lietuvių kalbos studentė Vilniaus universitete. Trečią savaitę neturėjau daug laisvalaikių, bet vis tiek galiu šiek tiek papasakoti. Trečiadienį dalyvavau bene nuobodžiausioje ekskursijoje mano gyvenime. Tai buvo ekskursija į Valdovų rūmus ir iš pagarbos daugiau apie tai nesakysiu. Jei norite sužinoti daugiau apie tą, galite pažiūrėti vaizdo įrašą YouTube kanale Lithuania Explain. Ketvirtadienį valgiau kaimiškame restorane, kuris yra visai netoli mūsų fakulteto. Ten yra daug tradicinių patiekalų. Pasirinkau žemaičių blynų. Po paskaitų buvo surengtos dirbtuvės. Mano grupėje mes įrašinėjome knygutes pagal japonišką įrišimo techniką. Šeštadienį su visais kursų dalyviais buvome Kaune. Įvairiuose Kauno rajonuose mums buvo suorganizuotos ekskursijos su gidu. Mūsų gidas mums tiek papasakojo apie Kauną, kad visko neprisiminiau, taigi aš tiesiog pasakysiu, kas man buvo įdomiausia. Jis paaiškino, kodėl Aleksoto tiltas senovėje buvo ilgiausias tiltas pasaulyje. Tai buvo dėl to, kad vienu metu skirtingose Lietuvos dalyse galiojo du kalendoriai – senasis Julijaus ir naujasis Grigaliaus. Tuo metu Kauno ir Aleksoto gyventojai juokaudavo, kad Aleksoto tiltas yra pats ilgiausias pasaulyje. Norint jų pereiti iš vieno Nemuno kranto į kitą prireikdavo net 13 dienų. Mat Kaunas priklausė Rusijos imperijai, o Aleksotas iki 1807 metų Prūsijos karalystei. Todėl skirtingose upėse pusėse galiojo skirtingi kalendoriai, kaip kurių buvo 13 dienų skirtumas. Gidas irgi pasakė anekdotą apie sovietmetį. Kaip tuomet atskirti ekstravertą nuo intraverto? Intravertas kalbėdamas žiūri savo batus, o ekstravertas į kito žmogaus batus. Kai pasakiau, kad kartais lietuviai man šiais laikais vis dar atrodo labai drovūs, gidė pasakė, kad anais laikais jie buvo daug drovesni. Gidas mums irgi papasakojo apie Čiūnę Sugiharą, kuris buvo apsistojęs Kaune kaip Japonijos imperijos vicekonsulas. Antrojo pasaulinio karo padėjo maždaug 6 000 Lietuvos, Lenkijos ir Vokietijos žydų pabėgti iš Europos, išduodamas jiems tranzitinės Japonijos vizas. Taip elgdamasis jis rizikavo savo karjerą, nes oficialiai tam neturėjo Japonijos vyriausybės pritarimo. Žinoma, gidas taip pat paminėjo Romą Kalantą. 1972 metais, gegužę 14 dieną, Kauno miesto sode prie muzikinio teatro, protestuodamas prieš tarybinį režimą, Romas apsipylė benzinu ir susidegino. Jo užrašų knygelėje liko įrašas: Dėl mano mirties kalta tik santvarka. Arčiau buvusieji dar bandė gesinti liepsnojantį jaunuolį, bet atskubėjusi greitoji medicinos pagalba į ligoninę nuvežė jį jau be sąmonės. Po 14 valandų, gegužės 15 dieną, 4 valandą ryto, vaikinas mirė. Tarp skirtingų ekskursijų dalių turėjome laiko savarankiškai apžiūrėti miestą. Kadangi didžiąją dienos dalį lijo ir jau daug kartų esu buvusi Kaune, nusprendžiau eiti į Spurginę. Deja, buvo uždaryta atostogoms. Dėl to nusprendžiau išbandyti kavinę Kavalierius. Tai yra tikrai puikia vieta su tobula kava, maloniais baristais ir puikia atmosfera. Netgi turėjau stiklainį su sausainiais šunims. Paskutinė ekskursijos dalis buvo Nacionalinis Čiurlionio dailės muziejus, kuriame turėjome labai kompetentingą gidę, kuri paaiškino visus kūrinius išsamiai. Išvis buvo labai sėkminga ekskursija. Sekmadienį Vilniuje mane aplankė draugė iš Liuksemburgo. Ji lietuvė ir beveik visada kartu kalbame lietuviškai.
Pietus valgėme kačių kavinėje, o vakare nuėjome į kiną. Žiūrėjome filmą Barbė. Pasilikdamos prie Barbės temos, po filmo valgėme šaltibarščius. Tai buvo viskas apie mano trečiąją savaitę. Ką nuveikiau ketvirtąją savaitę Vilniuje, pamatysite kitame vaizdo įraše. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki kito karto.